jūs žiūrite X faktorių? O dar mes žiūrime į žingeidų vaikinuką. Esu Alanas Budulkinas iš Klaipėdos. Man 17 metų. Šiuo metu gyvenu Vilniuje. Dabar jūs matote tvirtą 17-metį, kuris pats savarankiškai, be niekieno pagalbos, atsikratė priklausomybės nuo kompiuterinių žaidimų. Kiekvieną dieną nemažiau po 4-5 valandų žaisdavau. Iš esmės mokyklai sėdėdavau, žaisdavau per pertraukas. Grįžtavau namo, nedarydavau pamokų, žaisdavau. Tuomet Alanas kažkaip susiėmė ir išbrido iš kompiuterinės pelkės. Bet... Na, dabar yra jau kitas priklausomybės, bet taip... Kokios dabar? Nikotinai. Tai visa laimė, kad yra X faktorius. Atvykau pažinti didžiąją sceną. Scena gali padėti žmogui išbristi dar kartą. Aš pasižadėjau, jeigu praeinu pro šitą etapą metu. Na, lyg ir menkniekis, įveikti pirmąjį X faktorius atrankų etapą. Jūlab, kad Alanas pasirodo tam ruošėsi. Draugai paprašė padainuoti ir aš supratau, kad čia netokia situacija, kai aš galėčiau taip imti ir sudainuoti. Ta prasme, net nesu taip pasiruošęs. Ir tada galvoju, nu reikėtų eit pasimokinti. Ir išėjo Alanas mokytojų ieškoti. Rado. Ir labai nuoširdžiai dirbo. Dabar mokinaus 4 dienas vokalą. Tai man visai patiko. Ne, bet tas 4 dienas, tai kiekvieną dieną po 4 valandas. Tai taip pasiruošti X-faktoriai, daug mažant vienos dienos dirbant, tai buvo tikrai pakankamai laiko. Dabar svarbu tikėti savimi labai stipriai. O kieno reikės prašyti, jeigu aš blogai sudainuosiu, kad nekeltų į tipo, kad netransliuotų? Niekieno. Čia daug baš tiesiog bus pam jo įdės, neįdės. Viskas, Alanai. Tu pats pasirinkai šį kelią. Sėkmės tau. Sveikas. Sveiki. Kuo tu vardu? Alanas. Koks tu rimtas. Atsiprašau, jaudulys. Toks man atrodė, kad tu čia, žinai, atėjai rimtą darbą daryti. Nu, šiaip taip ir teisingai žiūri, vyrukas. Ne, gerai. Čia jaudimas. Gerai, nusiramink, nesijaudink, taip pasišnekam. Tu esi Alanas. Taip. Kiek tau metų? 17. Ką tu veiki, kuo tu užsiemi? Šiuo metu mokinuos. Be to, aš suprantu, kad mokinuos. Be to dainuoju. Ne per ilgiausiai, 4 dienas. 4 dienas dainuoji? čia yra greičiausias mokinys. Samai, normalu, žiūrėk, Dievas pasaulyje per 7, Alanas per 4. Nu, tai praktiškai turėtų beveik jau būti normaliai. Visiškai gerai turėtų būti. Turėtų anksčiau užsirašiai į X-faktorių, negu pradėjai dainuoti. Aš 4 dienas tik tais mokinaus vokalo. Tai čia pilnai tik tais 4 dienas buvo pasiruošimas X-faktoriui. Tai tu turi labai rimtų ketinimų čia? Atėjau pagrinde pažinti didžiąją sceną. Taip apskritai ant scenos nesustovėjęs, tai iškart geriausia pažinti didžiąją ir tada tik tais... Eiti mažas. Jo, tada jau tikrai jaudulio nebebus. Klausyk. Fainas tu. Šiaip labai fainas, Alanai. Labai gerai, kad tu nuo širdžiai pasisakai, ko tu čia atėjai. Tai va, pažiūrėsim, ar tu vertas eiti kitą etapą, pasimokyti jau 7 dienas, o gal net ir 8. Tai ką tu paruošęs? Mr. Probs, nothing really matters. Važiuojam. When she's okay, then I'm all right. When she's awake, I'm up all night. And nothing really matters. Nothing really matters. I see her face and in my mind I seize the day whenever she's nearby. It's like nothing really matters, no. Nothing really matters. She completes me. How she reads me, right or wrong. It's so clear she's all that I need, all I need, yeah. I know what it feels like. I know what it feels like. Swimming through the stars when I see her,
And I don't need it, cause I breathe it. I know what it feels like. I know what it feels like. Viskas gerai, seniuk. Viskas gerai. Ai. Paplokit už pastangas. Eik tu savo, Alanai, viskas, wow. Pradžia tai buvo stebuklinga. Tiesiog stebuklinga. Mes atsilošėm, kaip tu pradėjai dainuoti ir visą salę atsilošė ir pasiruošus tau nusilenkti buvo. Nu čia atitinka jo pozicija, nuo didelių dalykų į mažus šiaip jau. Bet mes galim padaryti stebuklą, mes galim apversti visą tavo matymą ir nuo mažų padaryti didelės. Ir tai gali dabar įvykti. Arba ne. Šiaip, Alanai, gerai, o tai, sakysim, ten tie falcetai, tai tau pavykdavo, kaip tu repetavai? Kada repetavau, taip. Ir tikrai pavykdavo. Tikrai pavykdavo, aš... Ja, jeigu per 4 dienas tiek, tai gal ir pavyks? Tai gal ir pavyks. Aš bet kai apie tai ir galvoju, kad... Mes turim laiko, mes turim stovyklą, mes turim iki kėdžių daug laiko. Tai gerai, tai trumpinam reikalus ir pasižiūrim, ką mes galvojam ir viskas. Aš taip galvoju, irgi, nes labai sunku komentuoti dėl to, kad pas tave yra toks natural born talentas, bet toksai požiūris, kad ačiū 4 dienas, ačiū X faktoris, mane tiesiog nervina. Kita vertus, mane pribloškia tavo tas pats talentas. Jeigu turim laiko... Tai reikia pasižiūrėti. Reikia nežudyti. Duokit geram žmogui. Duokit. Bet tu ne 4 dienas mokysis? Ne, daugiau. Tada 5 dienos. Jis jau planą turi. Jeigu patenku, tada jau visą vasarą. O jeigu nepatenki? Jeigu nepatenku, tai manau, kad suksiu kitų kelių. Tai toliau, aš dabar planuoju iš jūsų apskritai su muzika sėti gyvenimą jau dabar. Nes ėjau tas 4 dienas ir man labai stipriai patiko. Tai čia kažkas yra, Alanai, nu viešpatė, kas yra 4 dienas žmogaus gyvenime? Aš žinau, aš klausiau. Bet tai čia yra lemiamos jo gyvenime 4 dienos. 4 dienos, o tau ir taip, kad... Gerai, balsuojam. Aš sakau taip. Man... Aš jaučiu, kad nusimato kažkoks mini romanėlis, žinai, kas čia buvo, tai aš tikrai norėčiau perskaityti iki pabaigos ir pažiūrėti, kokia Tomas. Aš sakau tau taip. Okay. Ir Marijus. Marijus neduos. Neduos, Matas. Gal net leisk, ne. Vat ir palieka jie mane visą laiką vieną. Vat taip vat ir būna su šitais trim. Bet tu gali būti... Aš kiek kartų esu nuėmęs strėlės. Nu gerai, Marka, tu gal ir esi. Kiek mes tave nešiuojam čia? O, jau tu tai tylėk. Man dažniausiai labai nepatinka, kai taip įvyksta, kad aš turiu spręsti žmogaus likimą dabar kaip ir viena. Bet... Gerai, žodžiu, su labai, labai didžiulė viltim ir su didžiulė skola, tu man skolingas lieki tą taip, tu jį gauni iš manęs, turi 3 taip, tu keliau. Ne 4, o 10 dienų. Klausyk, čia yra... Pradžia tai buvo, wow. Čia yra... O po to buvo... Kaip tai būna gyvenime? Nu būna. Ką? Man įdomu. Pasirinkite. Žiūrėk, dabar šeima investuos į tave viską. Brolė atsisako, ir rubelių nuo jų nepirks, be batų eis į mokyklą. Pietų nevalgys.
kad tu tik mokykis. Tau vokalo, vokalo mokytoja. Kaip girdėjot, man sakė, kad aš turiu talentą. Tai aš tą talentą ištemsiu tiek, kiek įmanoma. Turi talentų žmogus. Tai žinai, čia viskas bus labai paprasta. Ateisi stovyklą, išgirstam tris natas ir nu, pamatom, ar tas yra kažkas. Ir tada būsiu 120% pasiruošęs, tada jau galėsiu dainuoti ir sunkius kūrinius ir lengvus. Tėvas pėsčiomis vaikščios į darbą, nedegins dyzelio, supranti? Supratau. Sribos nebevirs. Turit ką švęs šiandieną. Eikit ir žiaukitės. Sėkmės. Ačiū. Ačiū labai. Jokių žaislų naujų brolis nepirk, supranti, viskas į tave bus. Tu supranti tą dalyką. Tu supratai? Supratau. Tu supratai viską? O tu žinai, kad dar vieną pažadą turėsi tiesėt? Kokį pažadą? Jeigu paginu pro šitą etapą, mes... Kažkas turės mesti nikotiną?